Polybet lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Labas vakaras, Delfi žiūrovai, kaip visada, sporto baras. Mes iš jau kelintą kartą iš Apollo by Action ir esam ne kartą sakę, kad čia šten už mūsų nugaros yra Olibet fanų zona, futbolo fanų zona, kur galima dar turbūt pažiūrėti futbolą ir mes jau kelintą laidą kalbam apie fulę. Ir dar liko kiek? Dėl trečios ir dėl finalo, ar ne? Viskas, du mačiai. Aš nežinau, ką tada gyvenime veikti. Turėsi daug laisvo laiko. O ką tu veiksi? Tiek prokomentavęs klausyk. Aš tai, ką, nieko, atostogausiu. Rimtai varysi atostogų? Nu, kažką reikės galvoti. Tai sporto baro irgi nebebus? Nu, kažką sugalvosim. Kažką sugalvosim. Kad futbolas būtų dar kietesnis, mes šiandien pasikvietėm ir futbolo analitiką, Marius Babravičius šalia. Labukas. Labas. Kažkada mes matėmės, kalbėjom irgi apie fulę, bet ir ne tik. Tai dabar tik tai kalbėsim tik tai apie futbolą, nes nu vis tiek. Aš manau, kad Lietuvoje jis labai labai žiūrimas. Mariau, mes su Ervinu turim keletą klausimų. Aš noriu pirmo klausimo užduoti. Kaip tau tas pasaulio futbolo čempionatas? Visą laiką buvo įpratę, kad bus vasara, dabar žiema, nors... Nežinau, mes turbūt tik jaučiamės, ten vis tiek vasarą. Ten tai vasarą, jo. Tai, tai dabar ir visos laidos reikės šitą klausimą. Aš man atrodo, kad labai jau daug diskutuota dėl to vasarą, žiemą ir buvo labai neįprasta, bet kai įsivažiavo tos kovas, tai manau visi pamiršo, kada čia jis vyksta ir visi tiesiog mėgojasi futbolu, tom kovom, grupėm, atkrintamosiam varžybom ir manau, kad tiesiog dabar viskas tik tai apie futbolą, o ne ar tai žiemą, ar ne, kaip čia įtakoja. Pats gyvenimas, nu, tarkim, kasdienybė, nu, vis tiek. Įsivaizduok vasarą, kai žiūri fulę, kai vis tiek laisvesnis atostogų metas, o čia dabar lapkritis, žinai, visko atrodo daug. Čia ir tos šventės ir panašiai. Kalėdos artėja, reikia ir tuos dalykus. Ar įtakoja šiaip vat, mūsų šiauriečių gyvenimus? Aš galvoju, kad vėlgi neįprasta buvo šiek tiek. Ir prisipažinsiu, tos dieninės rungtynės grupė etapė, tai tokį turėjo iššūkį. Ne visas galėjai savo leisti pasižiūrėti ir tiek dėl kitų darbų, ir tiek dėl šeimos aplinkybių ir kitų niuansų. Bet buvo iš tikrųjų labai gal keiščiausias man asmeniškai dalykas, tai buvo, kad tas nebuvo to jokio perėjimo. Dažniausiai užsibaigė čempionatai, dar 2-3 savaitės komandos ruošiasi ir tada jau startuoja čempionatas. Tai tu tokiam dar po to sezono pabaigos dar tokiam laukime, dar to lauki to čempionato, dar stebi, kas čia, kur čia, kaip čia vyks. O čia tiesiog baigėsi visos... Išėjo į pertrauką visos komandos, bet neišėjo, nes už savaitės jos jau startuoja ir va, to perėjimo nebuvo ir galbūt čia toks buvo, viskas toliau vyksta, tik tai jau dabar rinktinių lygmenį, o ne klubiniam futbolui. Jo, tai buvo, net yra statistika tokia pateikta, kad paskutiniai keturi pasaulio čempionatai, kai vyko, tai būdavo 33 arba 34 dienos nuo paskutinio mačo Anglijos Premier lygoje, tarkim, nes ten, aišku, dar būdavo čempionų lyga, bet čempionų lygos finalas, tai okay, dvi komandos, tai vis tiek neįtakoja visų komandų, arba ten du žaidėjai kažkokie iš vienos komandos, trys žaidėjai iš kitos, gal maksimum netvyksna, tai čia maža problema, tai būdavo toks va tarpas, tai daugiau nei mėnesis laiko, va, kaip Marius ir sako, tai kažkiek pailsi ten savaitę 10 dienų ir tuomet jau atvažiuoja į stovyklą, ruošiesi žaidi draugiškas, o dabar buvo nuo paskutinio Premier lygos mačo lygiai savaitę, pirmas mačas, nes buvo 13 lapkričio paskutinis dar turo, kai kas žaidė, ir paskui jau 20 jau startavo pasaulio futbolo čempionatas, tai va, bet tas tai tarpas, gera fizinė būklė turėjo būti, žinai, visi tokie pasikočioja. Iš tos pusės tai yra pliusas, nes na, visi sezonų yra pasiruošę ir tu atvažiavai realiai tiesiai iš komandų, nesi pervargęs galbūt kaip kitais atvejais, kai būdavo, kai visą tą sezoną. Man atrodo, psichologiškai buvo žaidėjams sunkiausia persijungti tam etapą, kad dabar staiga jau na, tos kovos, kurios kiekvieną iš jų lemia. Ir tu jos yra lemiamos, kaip jau finalinės kovos, net ir grupė etapė. Bet nėra taip, kad po pasaulio, nu, tipo rinktinių čempionato grįžti į klubinį toks biškį, ai, tipo jau... Man, pavyzdžiui, kaip žiūrovas, aš nesu ten, žinai, nei profesionalus ten analitikas ar tiesiog futbolo mėgėjas. Man atrodo, kad vat, jau pasaulio taurė tai yra taip na, psichologiškai, kad tai jau viskas aukščiausia, žinai, lyga ir dabar taip pagrįš į klubus ir toks, nu, galbūt finalus ir pažiūrėsi, žinai. Ne, pirmieji turi tai bus sunkus, aš manau, visiems žaidėjams laiką tai būna, nes būna. Ta, tarkim, kaip ir Lietuvoje būna ta pati situacija su ten Vilniaus Žalgiris žaidžia Europą ir paskui tu grįžti į lygą žaist, kur ir stadionai nebe tokie pilni.
ir taip toliau. Ir na, tai faktas, kad kažkiek tai ta emocija keičiasi. Tai aš manau, kad ir žiūrovui bus pradžiai keisčiau žiūrėti tą tokį tiesiog Anglijos ten 17 turą, ar ne, kur ten Lycas su kokiu Brightonu ir galvosi, nu ir ką čia, ai, tai laimėsit, nu gerai, laimėsit, ką, taip, tai faktas, kad kažkiek keisis, bet nu, čia manau irgi, 2-3 savaitės ir paskui ateisi čempionų lygos jau atkrintamosios vasarį ir vėl kalbėsim apie tą patį, kad o, jau reik laukti kiekvieno mačo, nes kiekvienas mačas žiauriai svarbus, tai... O kaip to, Mariau, na, turbūt ne kartą jau apkalbėta buvo, bet tavo akim, koks bendras čempionato lygis arba kokios tendencijos? Tendencijos... Turbūt... Nėra iš vis dabar fully. Ne, jos yra ir jos iš tikrųjų vienos ir toliau, vienos keičia kitas, arba tam tikros netgi, kaip ir buvo prognozuota, didėja, auga, arba kaip tik mažėja, siaurėja. Kas liečia, na, tuos underdogus, ne, vadinamus, tai yra nuo 2002 metų įmant čempionatus, beros buvo daugiausia tų tokių netikėtų rezultatų, kur, pavyzdžiui, Saudo Arabija aplašė Argentiną, arba tas pats... Japonija, Vokiečius. Japonija, Vokiečius ir taip toliau. Tai tų underdogų pergalių buvo beros daugiausia. Reikėtų dar ten patikslinti, ant kiek jų daug, bet mačiau vieną iš tokių tendencijų atsakant į pačią klausimą. Nu taip, pavyzdžiui, ten net nebuvo nei vienos komandos, kuri visas tris pergalės iškovotų, kas anksčiau būdavo pakankamai realų vienas grupėse. Iš faktų, jo, vienas iš faktų irgi. Kitos tendencijos, kurios irgi, aišku, bus įdomu pažiūrėti tą finalinį raportą, kai bus sužaistas finalas ir kova dėl trečios vietos, tai tada jau tas finalinis raportas, kurį FIFA išleidžia, na, su visais naujausiais trendais, nes dabar dar nėra, pavyzdžiui, pusfinalio, ne, tapo įtrauktų tam tikrų statistikų į kai kurias grafas, bet pavyzdys. Vartininko įtraukimas į žaidimą. Tai yra dvigubai didesnis, skaičiuojant pagal perdavimus, negu buvęs pasaulio čempionatas prieš 4 metus. Kodėl taip gali būti? Kas čia įtakoja? Tiesiog futbolo tendencijos kitokios. Tiesiog keičiasi tendencijos, daugiau yra to įžaidimo, daugiau komandų visi žaidinėja, nes aš pats gerai prisimenu, stebėjau tą situaciją, buvo labai įdomu, kaip iš klubinio futbolo pereina į rinktinių, į nacionalinių komandų. Nes sunkiau šiek tiek lėčiau įtraukti tą dalyką. Nes nėra to susižaidimo, nu, žaidėjai kiti, vienas gynėjas gali, kitas negali, vėlgi kas gali nugaražais, kas ne, ir tada komandos, kadangi rezultatai čia ir dabar reikalingi, renkasi tą pragmatiškesnį futbolą ir tiesiog, pavyzdžiui, išmušamas yra kamuolys, ir kas irgi yra žaidimas futbole, bet, na, irgi pagal susitarimų vieną kitą pusę, ten vienas ar kitas žaidėjas eina į tą dvikovą, kaip yra sustarta, bet dabar yra matoma tendencija, kad, na, vartininkas yra vis daugiau įtraukiamas į tą pirmas, ypatingai pirmos fazės tą atakos konstravimo. Geras. Vienas iš pavyzdžių, bet jisai yra labai radikaliai skiriantis, jisai nebeig dvigubai yra išaugęs. Perdavimų skaičius, mes čia žinom, ispanai ten mušė rekordus, ne, bet iš viso paėmus visų komandų vidurkius, padidėjęs, jis yra nuolat augantis nuo 2002 metų. Wow. Nuolat augantis, prieš tai ten buvo aukštin žemintas up and down vadinamas toksai, bet dabar yra nuolat augantis ir ta progresija ganėtinai didelė yra. Tai ką tai reiškia, kad komandos vis tiek, kad ir kaip bebūtų tas ball possessionas, mes sakom, jau mažiau vis lemia, bet komandos daugiau išlaiko kamuolį žaidime, visų pirma. Nėra daugiau trumpesnių perdavimų atlieka. Daugiau trumpesnių atlieka, galbūt atlieka tų perdavimų ten 10, po to kitą komandą perima, atlieka 15. Kaip kartais mėgstam sakyti, ne perdavimas dėl perdavimo, tam, kad tiesiog sujudint kamuolį, nes anksčiau būdavo žaidėjas atsistoja ir jisai žiūri, kam čia atiduoti. Ir tas 2 sekundės dabar to nėra, dabar žaidėjas tik tai priimė, atidavė, atgal gavo, kad kamuolys judėtų, kad varžovai kažkiek irgi iš savo zonų vaikščiotų. Nes net kai tu stovi su kamuoliu, tai varžovas irgi stovi ir nu, gerai, nu, žiūrim. Tai... Turiu dar vieną iš tikrųjų įdomią tendenciją. Aš tikiu, kad ne vieną turi. bet kuri irgi labai, labai didelė progresija augant, dėl to aš gal, nu, manau verta paminėti, yra nubėgta distancija. Tai praktiškai, dabar irgi bijau sumeluot, bet praktiškai visos komandos Europos čempionate nubėgo daugiau, negu praeito čempionato vidurkis yra. Pala,
palaukit, leiskit man sumokti. Tai reiškia, jeigu, na, pavyzdžiui... Europos čempionatų, ne šio pasaulio. Pasaulio čempionatų. Ok, pasaulio. Tai jeigu paimtum, pavyzdžiui, na, tarkim, 10 km yra vidurkis praeito čempionato. Nu, kaip pavyzdys, tiesiog neimkim tikslių duomenų, bet imkim kaip pavyzdį. Tai reiškia, visos komandos jau yra nubėgusios daugiau nei 10 km vidutiniškai šitam čempionate. Kažkiek prie to prisideda galbūt ten pratesimai, nes jau gal truputį ilgiau tos pridėtos minučių kiekis. 12-14. Bet kokiu atveju, net jeigu ir jų nebūtų, vis tiek vidurkis yra daug didesnis. Tai reiškia, kad vėl distancija auga, aukšto intensyvumo tų vadinamų sprintų kiekis auga ir vėl viskas, sudėkim, perdavimų kiekis auga, tai viskas vėl eina link to, koks ateity bus tas ir kokio reikia ateity žaidėjo. Na, to vadinamo, kuris gali adaptuotis. O kalbant apie teisėjų darbą, pavyzdžiui, kaip jums atrodo šio pasaulio čempionato teisėjai? Yra kažkokių tokių, kurie ten, vienas buvo, atrodo, išsiųstas, ar ne, už kažkokią tai klaidą? Lyginant su Afrikos. Lyginant su Afrikos, tai čia fantastika. Čia negali nieko skūstis. Ne, nu visą laiką. Aš galvoju, kad tas čempionatas nėra kažkuo išskirtinis. Visą laiką būna tam tikrų momentų, kur galima apie juos diskutuoti, galima kalbėti, ar ne. Tas pats pusfinalio momentas, kai buvo skirtas baudinys į Kroatijos rinktinės vartus, toks irgi, man atrodo, šiek tiek pigokas kaip pusfinaliu. Jeigu kažkur grupėse ten 30 minutės skirtum tokį baudinį, nu, dar gali suprast. Man kažkaip, aš esu toks jau to šalininkas, kad jeigu tu pusfinalyje, ar ten finale, ar jau kažkur nuo ketvirtfinalį, tu turi statyti tokį, kad jau nekelia niekam klausimų, kad jau visi pamatė ir čia tikrai baudinys. Jeigu jau net patys teisėjai kalba, kad momentas yra slidus ir į tą pusę tu gali reaguoti, tai gal tada geriau tu tiesiog palik žaidėjams įsiaiškinti, nes na, tai negalų gale, jeigu grįžtant prie to momento, tai nebuvo, kad vartininkas nutraukė kažkokį tai ten veržėsi pro jį ir tuomet buvo kontaktas ir tuomet dar kamuolys lieka. To nebuvo, jau visai kaip ir smūgį buvo atlikęs, tai realiai jau kaip ir ta ataka užsibaigė, nebuvo taip, kad negalėtų sakyti argentiniečiai, kad atėmė iš mūsų įvartį, ar ne, kaip kitoj būtų situacijoje. Tai negalėtų to sakyti, o dabar kruatai gali sakyti, kad mums pastatė baudinį ir galbūt nulėmė ir tas rungtynės, kas daug šansų pagal tą rungtynių, pagal eigą rungtynių, kokią mes matėm, pagal pirmą pusvalandį, tai ten beveik buvo aišku, kad kas įmuš pirmieji, tai 90% turbūt, kad laimės tą mačą, pagal kaip vykstysi tos rungtynės. Beje, į tą temą irgi yra trendas vienas, kuris dabar, mačiau irgi statistiškai, yra mažiausi pražangų. Bent jau grupio etape buvo mažiausi pražangų pagal visus kitus palyginus pasaulio čempionatus. Tai bus įdomu pažiūrėti, pavyzdžiui, Anglijai tik vieną kortelę gavo paskutiniam, tik tai čia su prancūzais vieną kortelę gavo. Teisingai, ir tik tai trys ar dvi raudonos, kas irgi yra wow. Tu skaityk, iki ketvirfino dar nešiesi korteles, tai tu turi 5 mačus, per kuriuos, jeigu tu gausi 2 kortelės, tu pusfinalį praleisi tiesiog. Tai čia yra žiauri bausmė ir jeigu teisėjai pradės švaistytis tom kortelėm į kairę, į dešinę, už tokias vat, kvailas nebeliks, kažkokius... Nebeliks top žaidėjų tam ir praras ažiotažą tos rungtynės. Būtent. Aš atsimenu dar, tik prasidėjus pasaulio futbolo čempionatui, kažkur internete sklandė toks pranašo ženklas, kad finalas bus Brazilija, Prancūzija ir 3-1 Brazilai nugalės. Kiek žinau, tu buvai skeptiškas nuo pat pradžių. Kokios tavo nuomonės būtent apie Braziliją? Brazilų potencialas yra žvėriškas. Niekas apie, dėl to nesiginčia. Žaidėjų ten kokybė, jų individualus sugebėjimas su viens prieš vieną arba tam dar net viens prieš du ir prieš tris yra na, tiesiog neįtikėtin palyginus visom kitom rinktinėm. Bet aš visus pasaulio čempionatus turbūt nuo to laiko, kai jie laimėjo, matau tą pačią tendenciją, kad mes kalbėjom, kad komandos laimė dažniausiai tos, kas arba ateina iki tų stadijų finalų, tos pragmatiškesnį futbolą žaisdamos. Ir, na, mano manimu, Brazilai turi per daug tų kuriančių žaidėjų ir galutiniam etape vis tiek gynyba laimi.
kaip bežiūrėtum, tam ilgajam laikotarpį gynyba laimė ir susidūrus tikrai su kokybiškom, sistemingai gerai sudėliojusiam gynybą kompaktiškom komandom, jiem natūraliai iškyla problemos. Jau matėsi ir grupių tam etape. Taip, galbūt jie auga ir su kiekvienom rungtynėm ir tas potencialas didėja, bet aš netikėjau, kol jie nesusidurs su gera komanda ir vat juos pervažiuos, vat tada man būtų, okay, gal šita rinktinė jau ir subrendusi eiti iki pat finalo ir jį nunešti. Tu negali vien ant to kreativumo, kaip čia kūrybiškumo, laimėti rungtynių ilgam laikotarpį. Taip, vienas ten sproksti, primuši, šokį, kitas žiek jau vėl kitaip dėliojasi rungtynės, iškart neįmušiai, sunkiau vyks, kas vyksta. Ir aš netikėjau pat pradžių. Ir man labai yra vienas patikęs vieno tokio Dano pasakojimas. Jie sako, mes va, turėjom 18 Danų komandų, čia Danijos klubas. Ir, nu, ir sako, visi įmai aiškus, nėra jokios kūrybos komandų. Nu, sprendėm vieną afrikietį pasikviesti. Nu ir jis, kai pradėjo ten sukti, daryti nestandartinius sprendimus, mes ten pradėjom jau ir įvarčių įmušti, ir žiūrėk, rezultatai ateina, galvojom, reikia dar vieno. Ane? Ir atėjo dar vienas, nežinau, pietų amerikietis, ir jie vėl ten, jie taip jau ten užsuko, kad mes jau ten ir laimim, ir lipam į lentelį į viršų, ir paėmėm trečią, ir tada jau chaosas prasidėjo. Ir man visą laiką atrodo, kad na, turi tas būti tas geras balansas tarp tų karių aikštėj, tarp tų tokių tieką vykdančių komandas, tarp tų kreatyvių žaidėjų, kurie kūrė, kurie turi laisvę, ir tada tas balansas jisai geriau veikia. Kai Brazilijoje turbūt vidurio gynėjas gali apvesti penkis, jeigu jam leis ir jeigu reiks. Ir aš manau, kad tas į tokį kartais į chaosą nevaldomą tampa. Ir jeigu nepavyksta įmušti, tai tada jie tikrai kankinasi ir atsiranda tos problemos. Ir aš nuo pat pradžių dėl to buvau toks skeptiškas. Taip pat matėm net pats tarkim mačas su kruatais, ar ne, atrodo, tu jau viską padarėjai, įmušiai tą įvartį ir ten jau tiesiog sužaisk ramiai nuo gynybos, o situacija buvo kokia, kad tu 116 minutę leidi bėgti 4 prieš 4. Nu, logikos tame jokios nėra, nes tavo žaidėjai yra 5 dar atakuojantis, kur tu net nekontroliuoji kamuolį, varžovai tiesiog išneša kamuolį, paprastai net nereikia kažkokio raktinio gero perdamo, tiesiog išnešdamas kamuolį, atkerta tavo 6 ar 7 žaidėjus. Nu, tai čia 117 minutė. Akivaizdu, kad tiesiog iš to kraujo neištrauksi ten. Ir dabar mano vienas kolega lankosi kaip tik Argentinoje ir jisai buvo jau suplanavęs tą kelionę ir mes jau prieš tai jokavom, kai pralaimėjo nuo Saudo Arabijos, tai sakėm, kad nu, kur tu čia, kol nuskristi, tai nebebus jau ką ir žiūrėti. O dabar viskas gavosi tokia situacija, kad yra ką žiūrėti, tai ten video, kaip pasižiūriu, ten įdeda į socialinį erdvę, tai wow, ten tos šventės po to pusfinalio, kai laimėjo, kai pateko į finalą, ten atrodo įmeta 6 valandą, tada 8, tada 10, tada 12 ir vaizdai nesikeičia, viskas tas pats, toliau ten tos dainos, jau atrodo naktis, bet ten niekam neįdomu, toliau visi švenčia, visi trimituoja, na, tikrai. Dabar šalis ten gyvena visiškai tik tai futbolu ir aišku ta viltim, kad pagaliau iškovos tą titulą po kiek čia metų? Na, po 36, 86 laimėjo. Paskutinį kartą. Wow. Yra šansų, aš manau. Tai gal apie su kroatais, kai žaidė 3-0, toks tendencingas rezultatas, ar galėjo ten kažkaip kitaip baigtis, kaip jums atrodo? Nu, kitaip galėjo gal baigtis, bet kaip ir sakėm, tas pirmas įvartis ir turbūt paskui dar antras tas toksai irgi, kur turbūt reikia pasakyti netyčiukas toks įvartis, kur kažkiek sėkmės buvo ir net nemažai toks mėgėjų lygos, aš kaip pavadinčiau kartais lygis, kur bėgi, bam, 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 kamuolys daužasi ir vis tiek tam polėjui kažkokiam tokiam, kur truputį pažaidusiam kažkur, žinai, lieka jisai prie kojų ir jisai bam įmuša. O gerai, Argentina be Mesio tada nebūtų finale? Manau, kad nebūtų gal iš grupės išėjus be Mesio žiūrint į šitą komandą. Organizuota komanda, kur daug yra gerai besiginančių žaidėjų, įdedi vieną, du žaidėjus, kurie padaro polime dalykus. Aš manau, kad Argentina turi labai gerą balansą. Be Mesio, aišku, yra tų kūrybinių žaidėjų ir netokių. Jisai tikrai neveltui tiek metų vienas geriausių pasaulyje. Tai tas balansas, aš manau, labai gerai veikia jau ganėtinai ilgą laiką. Ir
Ir aš sakyčiau, kad tas potencialas kūrybinis jis dar didesnis yra, nes tas pats Di Marija negali žaisti. Tam viena tik tai kita mačia yra pasirodęs, matom, kokį jisai iškart įneša visai kitą lygį į atakos konstravimą, ypač tam paskutiniam trečdalį. Tai manau, kad geriausias balansas yra iš tikrųjų. Bet apie ateitį žiūrint, baigsis šis pasaulio čempionatas, mes irgi jau karjerą į pabaigą, yra potencialo kitam mesiui, dar kažkam. Kito mesi kol kas nesimatau. Nesimato, ne. Argentinos komandoje. Dabar... Pasaulį gal nelabai matosi, nu aš sakyt. Bape gal, ar ne? Bape, matai, jis kitokio gal, žinai, plano yra žaidėjas, gal jis labiau toks link Ronaldo, sakyčiau, taip, yra toks, kur bėgantis, užbaigiantis labai gerai, bet kodėl tas pats dabar Musiala, ne, tie patys Gavi, Pedri, neaišku, kas iš jų išauks, kokie jie žaidėjai bus, nes, na, potencialo irgi turi 19-20 metų vaikam, mes dar tiek nežaidė, būdamas tokį metų. Pirmam pasaulio čempionate 2006 ten net paskutinę mačią, kur su vokiečiais jie pralaimėjo ketvirtfinalį, mes net nepakilo nuo suolo, tuomet jis ten atvažiavo tik tai grupiai, sužaidė, aišku, įmušė ten įvartį, Bosniam ar Serbam dabar neatsimenu, bet įmušė įvartį, bet realiai jis ten toks dar kaip turistą jį paėmė dėl to, kad jisai sužibėjo labai U20 pasaulio čempionate, kurį Argentina laimėjo, į kurį beje irgi atvažiavo, net ne kaip starto žaidėjas atvažiavo, kaip žaidėjas nuo suolo, bet pakilo ir ten pradėjo taip siauti. Bet ir Barcelona jis jau tuo metu pasirodė, nuo 17 metų jau jį leisto. Tai tokio grinai mesi ne, bet aš manau, kad vis tiek bet kokio atveju Argentina visą laiką keps tos talentus, jie žais topiniuose klubuose ir kaip komanda jie yra, na, geriau sulipdyta ir kaip tada sakyčiau, jie tokie visiškai kroatai tokie, ne, kur aišku, jie turi Modričių ir ten ir bet kuris irgi jau beje, ne, baiginėja karjerą. Ir jie vis tiek visą laiką bus elite. Aš net neabejoju dėl šito. Olibet lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Beje, labai įdomu, aš pažįstu tikrai nemažai portugalų ir prancūzų. Vilniečių portugalų. Ne, portugalų. Tenka netgi ir mano Danijų klube, kuriam aš dirbu. Mūsų pirmos komandos skautas yra portugalas, su jo pabendrauti. Ir Portugalija čia kaip, aš nežinau, turbūt nemažai rinktinių, ypatingai ne klubiniam, o nacionalinių rinktinių kontekste. Nemažai trenerių, kuriais labai nepatenkintos yra, nu, čia bendra masė turbūt, ne ekspertai, ten ne specialistai. Ir visą laiką yra galvojama, kad potencialas yra daug didesnis, tų pačių portugalų, tų pačių prancūzų. Bet treneriai pasiekė tos galutinius rezultatus. Pažiūrėkime, ta pati Portugalija laimėjo Europos čempionatę, tautų lygą ir atkeliavo vėl ganėtinai toli tam pasaulio čempionate. Sakykime, jie tikrai buvo verti žaisti pusfinalyje. Grubė vartininkų klaida jo, labai. Jie tikrai buvo verti žaisti pusfinalyje ir ką tu tada sakytum, iškrito, žaidė dėl trečios, dar laimėtų trečią, treti pasaulyje. Nu, kaip pavyzdys. Taip. Okay, tai neįvyko, bet ir tai manau, kad geras rezultatas yra. Ir ką, treneris pasiekė rezultatą, bet tauta nepatenkinta, jie vat negražiai žaidžia. Ane? Tai tu tam neužtenka tik tai pasiekti, laimėti čempionatus, tu dar turi ir gražiai žaisti. Tai tie expectationai yra labai aukštam lygiai. Ir tada imkim irgi ten kitas rinktinės, tai ta pati Prancūzija, na, aš manau, kad jų potencialas turbūt dvigubai didesnis, negu kad jie žaidžia. Bet jie žino, ką daro, jie atsitraukia, jie ginasi. Nubėga į kontrataką Mbappé, įmuša įvartį, duoda žiūrų pasą, viskas pakelia kampinį, išsprendžia rungtynių eigą, atsitraukia, ginasi, apsigina, viskas. Pergalė yra, keliaujam toliau. Prancūzai, man atrodo, turi to tokį, ko labiausiai gal dabar neturi, visos kitos komandos ir kas yra, man atrodo, pliusas jų ir finalį žaidžiant, tą turi, na, čia banalu jau galbūt, bet tas nugalėtojų mentalitetas ir tas toksai supratimas, kad tu bet kada gali įsijungti dar daugiau, nes tu žiūri į prancūzus ir tu matai, kad nu, vat, jie įmušė įvartį, kaip ir buvo, pavyzdžiui, su anglais, ir šiek tiek tada atsitraukė, jūs pažaiskit, vat pažiūrėkim, kiek jūs geri, nu, parodykit maždaug dabar jūs. Ir tada jie žiūri, jeigu tas varžovo gerumas nėra pernelyg didelis, tai jie taip ir važiuoja tą savo ten ne laisvą pavarą, bet, žinai, ten įjungia tokį kruizinį tą režimą. O
jeigu pamato, kad jau varžovas, kaip sakant, juos papušina, tarkim, išlygina rezultatą. Ir tuomet mes vėl matom, kas vyksta po to, kai prancūzai išlygina rezultatą su anglais. Iš karto pirma prancūzų ataka, vėl pavojingas ten smūgis nuo 16-17 metrų. Po dar 5 minučių Žirų jau smūgiuoja iš baudos aikštelės prieš pat vartininką. Tai vat mes matom iš karto, kokia reakcija. Ir po dar kelių minučių, bam, prancūzai jau įmuša ir antrą įvartį. Tai vat tas toksai įsijungimas, man atrodo, ryškiausiai pas juos matomas, kad jie labai sugeba rungtynių metu kaitaliotą tempą šiek tiek nueiti. Ir jie gali žaisti ir dominuot, gali laikyti kamuolį, ir gali atsitraukti, pakentėti, ir gali ant kontrų sužaisti. Jie atrodo tokia komanda, kur gali viską daryti. Kitos komandos ten kokie ispanai, nu jie tiesiog negali žaisti be kamuolio. Jeigu jos žaisti, nu negali ir viskas, ta prasme, nu tiesiog. Čia yra identitetas, taip, nacionalinis. Taip. Prilipęs kamuolys turi būti, viskas. Ir viskas, nu jie turi ten tą 70-80% laikytą kamuolį ir nesvarbu, nu ir toks va Marokas atsisėda ir laikykit tą kamuolį, jiems gerai, o polėjo neturi kažkokio aštraus labai. Ir ne, o prancūzai va galvoja, nu Marokas, jeigu jau čia sėdėjo 80%, tai gal mes pabandykim, kad tegu jie pažaidžia su kamuoliu 60%, o mes pažiūrėsim, kaip jie ginasi tranzicijoje, ar ne, kontratakose. Ne, turbūt žinojo, nes taip ir buvo 60%, jie kontroliavo kamuolį Marokas. Bet vakar, nežinau, man tai, jeigu tas pirmos bankės nebūtų taip greita buvę, tai galbūt visai kitaip pakrypė, nes nuo antram kelinį Marokas kaip užpuolė, aš ten nespėjau kvepuoti, atrodo, žinai, kur... Nu, buvo gerų momentų. Ten tikrai galėjo kažkas įvykti tokio. Per save vos neįmušė ir, žmogus gyvenimo įvartį turbūt būtų. Aš manau, kad vis tiek marokiečiai jau padarėt. Nu, ir jūs kalbėjot, kaip komentavot, ar ne? Tai, kad na, tai yra tiesiog stebuklas. Ir čia žinai, kad momentiškai ten pralaimėjai, aišku, skaudu, bet istorinis įvykis yra. Ir šiaip, aš kaip aš pamilau tą komandą, nu tikrai jie geri, ne tai, kad, žinai, ten netyčia išėjo kažkaip. Ne. Tai jie čia... yra konkurencinga komanda. Taip. Su tam tikra sėkme, su... bet negali sakyti, kad jie negali užpult, nes aš atsimenu Rusijos žaidimą pasaulio čempionate, na, jisai buvo visiškai gynybinis, jiems buvo be galo sunku ataką suregsti. Ir dabar tai tie patys buvo... graikai, ar ne, su kuo čia buvo, taip. Kažkiek tai Marokas buvo lyginamas, aš tai visiškai nesutinku. Graikai buvo tokia labai labai banali komanda ir graikai negalėtų žaisti, va, tarkim, net ten tu 60% laikytą kamuolį, jų ten užduotis būdavo, ten kažkas praeina, ten pakelė turi, ten boksą tą polėją, nu ir kaip pasiseks ten standartą dar kokį, va, standartas tikrai gerai buvo atidirbę ir viskas, o daugiau tai buvo komanda be tokios aiškios labai, nu, idėja buvo, bet labiau gynybinė idėja polime, tai buvo apskritai nieko, jo, čia tai Marokas, mes matom, turi variantų tikrai... daug. Marokas tikrai buvo ta komanda konkurencinga, aš nei kiek nesistebėjau, kad jie tenais atėjo, bet tiesiog su tam tikrais ir sėkmės elementais, bet na, jį perrašė istoriją. Marokas buvo komanda, beje, statistika yra įdomi, kad su, kalbant apie tą XG, ar ne, tai turėjo pralaimėti visus mačius pagal XG. Bet... Jeigu yra expected points, netgi yra, kur nu, kiek tik, surinktų taškų tikimybė, tai ten irgi vos keli taškai turėjo būti. Bet vat, pasaulio čempionatas tuo ir įdomus, kad ne visą laiką ta imtis yra maža ir gali, nu, tu gali eiti prieš sistemą kartais tiesiog, nes tu lygoj, tarkim, nu, okay, tu 7-8 turus gali taip ištraukti, bet tuomet tu, jeigu taip žaisi iki galo, tai vis tiek tu kažkada tai ten krisi ir turėsi 10 mačių, kuriuos tu ir iš tikro pralaimėsi, jeigu taip tu... Įmušęs vieną įvartį gali išeiti iš grupės. Taip. No. Aš tai džiaugiuosi visai, kad mačas dėl trečios vietos, man atrodo, bus toksai, kur jo. Abiems komandoms lems, nes ir kruatai vis tiek, na, tokiai pernai, ne pernai praėjusiam čempionate buvo antri, tai kaip ir atrodytų gal šiek tiek žemyn, bet ar kažkas labai iš kruatų čia tikėjosi į šitą pasaulio čempionatą atvažiuoti ir žaisti pusfinalį, tai nemanau, nes na, vis tiek jau suprantama, kad šiek tiek karta jau nueinanti, jau tie visi žaidėjai ketveriais metais pagrindiniai pasenę, tokių labai ryškių naujų žaidėjų, apart gal Guardiolo ar ne gynyboje neatsirado, o ten Subašičius ten stovėjo vartus irgi labai gerai, Livakovičius irgi labai gerai daro, tai tokių, taip žiūri, tas komandas lygini vienas prie vieno, tai iš esmės prarado Rakitičių, gavo gal šiek tiek geresnį jau dabar Kovačičių tokį ryškesnį žaidėją, bet vis tiek, tarkim, Perišičius, Modričius jau nueinanti žaidėjai, polėjo tokio kaip Mandžukičius neturi, tai sakyčiau, kad šita komanda taip net ant popieriaus turbūt šiek tiek prašiau atrodo, negu prieš ketverius metus tai viskas sudėjus, tai aš manau, čia jiems pasiekimas geras. Tai kokios prognozės, kas trečią vietą paims, vyrukai?
Aš sakyčiau, kad Marokas, nes gal... Aš spėčiau dėl Maroko, dėl sirgalių, nes manau, kad vat, ir Argentina, aš galvoju, dėl ko gali finalę turėti... Suskris? Ar suskrido visi? Tai jau argentiniečių ten yra kosmosas, kiek ten, tu pasižiūri, ten kiekis nerealus yra. Tengi ir... Ja, taip, visi. Jo. Ir Maroko, tai aš vat, galvoju, bet tas faktorius irgi duoda, nes tu žiūri tos rungtynės, nu ir tu jauti, kad Argentina ir Marokas tai realiai namuose žaidžia. Nes europiečių tai tenais labai nedaug yra atkeliavusių ar ir jie yra nu, tikrai netokie karšti ten prancūzų, žinai, ten alelė blio padainuoja tenais ir viskas, o tik tie jau tu tuos argentiniečius ten tik duok jiems šansą užsikurti ir jie, nu faktas vis tiek, tai vežo komandą, tu realiai žaidi kaip neturi tos aplinkos pojūčio, ar ne, kad tu esi čia namie, jauti labai gerai stadioną, ten dar kažką, ten ateini į savo rūbinį ir taip toliau, bet tu vis tiek jauti tą tokį, nu, iš tribūnų didžiulį stumimą į priekį ir jisai irgi yra tikrai pakankamai rimtas faktorius, ir ypač kai tau kažkas tai sekasi arba nesiseka, kai sekasi, tai ta tribūnas užsikuria, o kai nesiseka, jos irgi tave gali kažkaip dar atgaivinti, šiek tiek pabandyti pastumti į viršų. Beje, labai įdomi irgi, šiek tiek nukrypsiu, bet tiesiog prisiminiau vieną kolegos Rolandas Skaisgirys, beje, pasakojo, man jis buvo Katare ir sakau, nu tai kaip ten, ir sako, stadione tai kaip ir visur, ne, yra gera atmosfera, sirgaliai, komandos žaidžia gerą futbolą, bet išėjau už stadiono vaibo nebelieka, nes nebėra tų betlų tarp fanų, tų dainavimų, tų ėjimų, tų eisenų, nes tas miestas tiesiog po to visi pabyra. Barų nėra. Nėra kur visiems susibūrti. Ir, tai ką jie veikia, pavyzdžiui? Ir, tai vat, čia kitas, būtų įdomu. Gal, tai išgirsti, gal... bet... Bet turėtų būti tai kokie video blogai iš YouTube. Nu, tada aš tai mačiau, kad labai daug tų vietinių katariečių ten priima tuos sirgalius į namus. Ten kviečia su tigrais. Jo, ten su tigrais yra, bet šiaip yra ir šiaip, kur ten tikrai pakvečia, kad ten kultūrus, tai pažinti, ten pietus padaro. Tai taip, iš tos pusės jie tikrai yra tokie, na, svetingi, bet vat, ką Marius sako, tai tikrai aš pamenu, vat, pavyzdžiui, 2016 mes buvome Europos čempionate Prancūzijai ir ten tu eini Nicui kažkur tai ir jau girdi vėl su fanai ten dainuoja, o nueinam pažiūrėsim, nueini tenais kokie 300 prie kažkokių ten dviejų barų ir jie ten varo, žinai, ten man ten kitą dieną jau ten atvažiuoja kokie ispanai ten, nes jų ten komanda su turkis, jo, ir ten le, viva Espanija, ten, žinai, jo, sol, espanjol, espanjol, nu ir žinai, ten, ir tikrai toksai, matu, einiki kiekvieną kartą mieste, kitokia atmosfera ir tas toksai čempionato, va, tas vaibas, jisai yra visai kitoks. Krepšinio čempionatas buvo Kiolne, tai mes irgi jėm nuo bažnyčios ten iki arenos, kokie gal 3-4 kilometrai, bet ten kokie 4-5 tūkstančiai lietuvių, žinai, visi tiesiog žmonės stojo ir filmavo, nes nerealiai, net pačiam, žinai, taip. Tos dalies, maža dalis esi, bet eini ir atsidavęs, dainuoji tas dainas, žinai, kai kurių neatsimeni, bet tiesiog pritupi visus valdai, ten žinai, kad ir tas gaunasi toks, nežinau, ta energija tokia užsikuria, tai jo, aš vat galvoju, kaip vat Katare, kai viskas baigėsi ir išeina žmonės į gatves, ką tada? Olibet lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Žiūrėsim iš tikrųjų, kaip čia bus tas finalas, aš tai sunku kažką prognozuoti turbūt. Aš tai labiau norėčiau, kad prancūzai, aišku, iš vienos pusės tave traukia tai, kad Messi atrodo pasiimtų tą titulą ir kaip ir tikrai jisai yra to vertas, bet iš kitos pusės žiūrint, man prancūzų komanda tokia labiau išpildyta atrodo į pozicijas, kai žiūri, kai kurie tokie argentiniečių žaidėjai, tai... Na, aišku, jie tam tikrą savo rolę atlieka, ten kaip juokaujam kartais mes asmens sargybinių tą rolę, žinai, bet iš kitos pusės, kalbant iš futbolo prasmės, na, atrodo, kad Prancūzijos komanda tai beveik pasižiūri, atrodo, nelabai turinti silpnų vietų. Galbūt ten aikštės vidury, jeigu būtų dar Kanté, Pogba, faktas būtų turbūt dar ta rinktinė ryškesnė, bet na, pakankamai neblogai mes matom čiuo menį, jeigu Realas moka 100 milijonų, reiškia, na, kažko vertas žaidėjas, Rabio, tikrai irgi matom, kad gerą čempionatą ir net kažkiek tai trūko, turbūt rungtynėse su Maroko, Rabio, to vidury, šiokios tokios ramybės. Ir toliau tu žiūri, pagal taip, jeigu pagal visas pozicijas dėliotum, tai turbūt, jeigu va, taip bandytum tą, kaip mėgstama, sudėliot 11-uką iš abiejų komandų, nu, tai aš galvoju, kad iš argentiniečių kokie Max 3 žaidėjai, turbūt gal 2, net tik tai pakliūtų į 11-uką, kuri, o visi kiti būtų prancūzai.
Bet aš to galiu ir šiek tiek alternatyvę, pavyzdžiui, per statistikos prizmę, kurie, aišku, nenulėmė galutinio rezultato dažniausiai, priklausomai nuo konteksto, taip, jo, visai būna, bet jeigu žiūrėti visas dabar, kiek čia buvo rungtynių sužaista, šešios rungtynės, tai argentiniečiai bendrai praktiškai visose statistinėse grafose pirmauja, išskyrus ten įvarčių, įmuštų įvarčių, kur yra praktiškai vienodai 12-13. 12 argentiniečiai įmušė, o prancūzai kažkas 13, panašiai, gal 13. Tai šitoj statistikoje jie muša vienodai įvarčių, bet visa kita yra viena arba dviem laipteliais aukščiau, žiūrint taip į komandų sąrašą viso pasaulio čempionato, argentiniečiai aukščiau negu prancūzai. Tai nesakau, kad tai kažką tai lemia, bet gal sakykim taip, argentiniečių žaidimas nėra ant tiek pragmatiškas, kiek prancūzų. Ir jie ten gal daugiau perdavimų atlieka, jie gal šiek tiek daugiau smūgioja vartus, gal daugiau skersų perdavimų atlieka ir panašiai. Tai vat šitos grafos, šiose grafose jie lenkia prancūzus. Ir tiek to pačio kamuolio kontrolės, ten balansė, kas prancūzams visiškai nesvarbu. Nelabai ir įdomu jiems. Nesvarbu visiškai. Jūkintis tą kamuolį. Jeigu reikia, mes kartą nubėgsime. Ir man atrodo ir finalas bus, mes matysim vis tiek kokius tarp 55-60% argentiečių kamuolio kontrolės. Aš taip įsivaizduoju. Tai kas šioje poroje yra favoritas? Nu, ant popieriaus. Jeigu lažybų, tai, vat. Lažybų, tai kontorose, kas, tai yra prancūzai favoritai, man atrodo, žinot. Aš nežinau lažybų, bet mačiau kažkur predikšiną irgi, tai yra vis tik argentiniečių. Bet jo, dabar žiūriu procentai, tai beveik identiški. Šiek tiek prancūzai, bet tokie minimalus. Bet realiai, nepamirškim, kad čia yra finalas. Finale 52-8, taip sakyčiau, jeigu dabar tai čia nieko nereiškia. Bet finale, kaip jie turėtų taip atsargiai žaisti pradžioje, ar gali, kaip jūs galvojate, bėgti iš karto? Kaip turėtų, tai mes galim čia aš tai norėčiau, kad, pavyzdžiui, būtų kokie 4-3 baigtųsi, žinai, 7 bankės. Sudėliojom, kaip turėtų. 4-3. Paskutinį kartą, kai žaidė šios komandos prieš 4 metus, tai taip ir baigėsi. Tai va, tai Mbappé 3 bankės, mes irgi 3 bankės ir vienas kažką ten. Abi turi, manau, tas stipriasias pusės, abi turi ir silpnų vietų. Pavyzdžiui, stiprybė, aš tikrai išskirčiau tą prancūzų tą kontratakų. Nu, jų tas greitis, tiek Griezmano ir Mbappé Dembele tas pats ant kraštų. Kaip aš galėjau jį pamiršti. Dembele, Mbappé, kraštai, Griezmanas per vidurį ir Žiru, kuris yra tas stulpas užbaigimam standartinių situacijų arba tų jau pozicinėse atakose. Bet ir jo tas irgi koeficientas užbaigimo yra labai aukštas, tai jis išpildo labai daug. Ir tokių dabar matom, tokių nestandartinius, tokių keistesnių tų įvarčių, ten vienokia kitokia kūno dalim, pėda vienaip kitaip. Tai aš manau, kad jų tas išėjimas, kadangi jie tikrai turi žemą gynybos bloką ir perimus kamuolį, tai žaibiški išėjimai, nu, tai yra jų arkliukas ir Mbappé tas greitis, kur jis tie pirmi 10 metrų. Kartais nesuvokiamas, tas greitis yra. Ir jis iš tikrųjų nėra greičiausias pasaulio žaidėjas. Tas pats Hakimi greičiau bėga, iš tikrųjų. Jeigu žiūrėsi, jo. Jo, į Hakimi iš... Kokį greičiau jie bėga? 3-7 kilo per kažkas valandą? Kažkas tokio ten. Jo, ten... Aš, iš tikrųjų, jo, kažkas ten, tarp 3-6, 3-7, ten kartais iki 3-8 gal yra jau galima užfiksuoti, bet jau čia, žinai, turi... Būna tokie momentai, kur dažniausiai futbolininkai pasiekia didžiausią greitį, kai jie vienas kitą challenge'ina, kai šalia dviese labai greitį bėga. Tai jeigu juos sustatai vienas su kitu ir jie bėgtų veidu į tam tikrą objektą, tai tada ten yra milisekundžių, ten, pavyzdžiui, Hakimi su Mbappé, bet ar ten tuo pačiu... Walkeris ten, pavyzdžiui, greitas ir pasanglus labai. Walker. Bet jeigu tu giniesi, tai tu jau nebeturi to pranašumo, nes tu turi apsisukti. O apsisukti kainuoja tau milisekundžio, milisekundės yra 3 metrai. Ir viskas. Su Mbappé yra 3 metrai, su kitu gal metras, su juo 3. Jeigu nubėgi 30 metrų per 4 sekundės,
Tai jie mažiau per sekundę bėgi apie 10 metrų. Wow. Ten, ane, nu, vidutiniškai. Tai tu įsivaizduok, jeigu tu sekundę sukiesi, tai viskas, ate, viskas. Ir šitie dalykai, už tai ta kūno pozicija, kūno kampas visą laiką labai lemia, kiek tu sugebėsi sukonkuruoti su atakuojančiu žaidėju. Nes jeigu atsistosi nugarą į vartus, tai viskas, bėg pro kurią nori pusę, tu neįmanoma pagauti. Jeigu atsistosi pusiau kampu, tada kažkurią pusę leidi bėgti, kažkurią neleidi bėgti. Nes nu, tu jau blokuoji ar nukreipinėjai gali nuo krašto į vidurį, nuo vidurio į kraštą. Ir aišku, tada tas bėgimas su kamoliu, kas yra irgi svarbu, ką jisai irgi labai turi, nes yra žaidėjų, kur gali labai greitai bėgti, bet, kaip sakom, tokie žaidėjai, kur atrodo, kad kamuolys jiems maišo futbolą žaist, žinai. Jeigu žaidimas būtų be kamulio futbolas, tai sakytum, va, tas gali būti geras, nes gerai bėga, bet reikia dar mokėti žaisti. Va, tas greitis išėjimas į kontratakas yra, aš manau, čia didžiausia prancūzų stiprybė. Be abejo, gerai ir poziciniam žaidimui, bet čia ir jeigu taip viena, kurį reikėtų pasakyti, yra kontratakos. Kitas dalykas, irgi, kurį dabar irgi stebėjau iš statistinės pusės, prancūzai 3 ar 4 įvarčius įmušę galvą yra. Jo, jo. Ko argentiniečiai iš vis nedarė. Tik kad jie metras pen. Kažkas to. Bet šiaip pažiūrė, Argentinos komanda neturi kam, nebent po standarto gali vidurio gynėjas, ar ne, įmušti. Realiai tai patrodo, nes nei ten Alvaresas, nei Messi, tai iš vis ten, kiek ten tu, aišku, kažkada pasaulio čempionų lygos finale yra įmušęs vieną labai gerą į Manchesterio vartus, bet na, tai tokios labai retos situacijos. Man čempionos. Žinai, kas dar labai patinka finale, kad Messi ir Mbappé po 5 bankės ir įmušė irgi bus tokie, vadinkim, dvikova, žinai, dėl rezultatyviausio. No. Ir žiūrų yra 4, Alvaresas irgi 4, tai toks... Jo, toks, grinai toks... Vat... Gali 4 žaidėjai realiai. Taip. Sukrenta į finalą daug dalykų, kurie papuoš ir iš individualių žaidėjų pasirodymų pusės, tiek ir iš komandų. O klausykit, teisybė, kad laimėjusi komanda laimi kiek ten? 23 lemus? Ne, 42. 42 lemus. O tai ko, o kaip gerai krepšinio tada iki... tu nelygink, niekada nedaryk šitos klaidos. tai bent ten kažkiek gavo? Aš labai gerai atsimenu, kai Žalgiris su Jasikevičiumi keliavo į top 4. Jo, jo. Ir jie ten turėjo tą... Nežinau, porą milijonų? Apie pusantrą ten kažkas jau, pusantrą septynį, gavo, kad Sūduva gavo daugiau to. O Sūduva nepatekus į plėjo, į 3 etapus praėjusiai, taip. Gavo daugiau, ten netoli 2. Tai dabar pažiūrėkim, Žalgiris žaidė grupėse, tai... Ne, Eurolyga, aš suprantu, bet, pavyzdžiui, pasaulio krepšinio čempionatas. Ar yra pinigų krepšelis? Tai yra, bet tikrai, ta prasme, komandos, kurios atvažiuoja tiesiog pasaulio čempionate sudalyvauti, jau gauna po 9 milijonus, tai tikrai jos gauna daugiau negu pasaulio čempionais, kurie tampa krepšinio, aš tau tą galiu garantuoti. Pusantro okay. milijono komandos gauna tik tai pasiruošimo išlaidos, vadinamas yra. Tai kiekviena komanda, kuri atvažiuoja į pasaulio čempionatą, gauna 1,5 milijono pasiruošimo išlaidoms. Tai reiškia, na, suskrist, čarteriais, tenais sužais draugiškas rungtynės, viešbučiai ir taip toliau. Ir tai yra labai įdomus faktas, jeigu nieks nepasikeitė, bent jau kiek man teko dirbti rinktinėje, aš atsimenu, kad negali būti prastesnės sąlygos. Tai reiškia, jeigu tu federacija esi, na, vadinkim, biednesnė truputėlį, ne, ten Lietuva ir kokia, nežinau, Prancūzija, tai tu negali turėti blogesnių sąlygų taip, taip, negu prancūzai. Ir tu turi gyventi 5 žvaigždučių viešbutį, turėti tokią ir tokią ten treniruočio aikštynus ir taip toliau. Tu negali nueiti į žemesnės sąlygas, visos rinktinės turi turėti. Tai dėl to ir yra skirima pinigų, kad galėtum... Ir tas 1,5 milijono atrodo pakankamai daug, bet kai tu paskaičiuotum ir ypač tokiom Kataro ten viešbučių kainom, tai nėra labai didžiuliai pinigai. Aš manau, kad net ir iš tos dar kažkiek 9 milijonų, kur tiesiog injekcijos dar ir iš ten kažkiek susisrebė, nes na, tu čarteriu vien tik tai suskraidink ten visus, nes ten, žinai, dar būna kokie 3 sugalvos, kad mums reikia šiek tiek vėliau atskristi, nes mes iš Premier lygos, žinai, tai tu juos irgi atgabeni, o čarteriai dabar mes žinom, kiek kainuoja, po 100 000 tau ten gali kainuoti. Taip, tai jeigu UEFA įsivaizduok svarsto jau tai, kad jiems apsimoka turėti savo lėktuvus, nes jie gali skirti komandom rinktinėm, kurios gali skraidyti pastoviai ir jiem yra pigiau negu sumokėti pinigus ir komandos skraido savo lėšas. Tai savo lėktuvų linijas atsidarys to UEFA. UEFA, fly with us! Na, bet matosi, na, tai yra
populiariausias pasaulyje žaidimas. Tu pažiūrėk, kiek žmonių ateina. Tai viskas, tie pinigai neatsiranda iš nieko. Tai žinai, jeigu dėmesio gauni, paklausa yra, yra ir šaibų. Tai, kaip suprantu... Ta gera tema ir baigsime. Ne, kaip suprantu, Ervinas yra už prancūzus, Marius yra už Argentiną, ar ne? Aš link labiau link jų krypsiu. Nėra čia visiškai mano komanda. Aš toks labai per viduriuką. Nei ten, nei ten, žinai, balansą. Tu už Maroką raudonai apsireikės. Jo, trečią vietą Marokas, o vėliau žiūrėsim. Tai viskas, ačiū Mariuk tau, labai smagu, geros įdomios išvalgos, Ervinai. Ir nepamirškit, dar čia Fūlė vyks, antram aukšte. Šeštanį sekmadienį. Jo, futbolo fanų zona, Oli bet fanai renkasi ir... Turėkim gerą laiką, kol dar turim, nes kitą savaitę liudesiukas Fūlė baigsis, bet mes dar grįšim kitą ketvirtadienį su kitom sporto naujienom. Iki. Iki. Olibet lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.